Sebai. Nu dar vieną kartą. Ne. Nu, taigi aš tau pažadu, čia bus paskutinis kartas. Pagalvok, mes gausim investicijos ir basta. Aš tau sakau, neįsiu, mirsiu, bet neįsiu. Oh my god, nu bet taigi žinok, tie šeichai to paties žmogaus antrą kartą nebesirenka. Jie žinok, renkas jau kitą žmogų ir didelė tikimybė, kad jis pasirinks mane. Nu, iš kur man žinot, kad tave pasirinks? Aš galiu tau garantuoti. Nu, tai tada gerai. Gerai? Gerai. Paduok man peilį. Gerai, tėve. Prašau, mokytoju. Nu, čia dabar kas šio pasidarė? Na, juk turiu gerbti savo mokytoją. Tai aš pagalvojau ir pripažinau, kad buvau neteisus. Nu, progresas. Na, juk mes vieno kraujo ir ištikimybė, juk kvaila būtų priešintis teisybei. Nu, klausyk, aš esu priblokštas. Sūnus pasikeitė kaip diena ir naktis. Dar žyto, buvai labai panašus į durną, o dabar esu labai panašus į protingą. Iš karto jaučiu, mano sūnus. Ateik čia, džipžitai, žiūrėk, pamokysiu, kaip žuvį supjaustyti. Va, paimi lygiais gabaliukais. Va, ir svarbiausia, vienu judesiu. Tada paimi, va. Imi. Ir dedi. Lygiai. Supratai? Mhm. Pabandyk. Šaunuolis. Daržovės man supjausti, gerai? Gerai, gerai. Labą dieną, komisarė. Va, žiūrėkit, ką turiu. Kas čia? Tai jūs man paaiškinkit, kas yra čia ir ką jisai veikia mano namuose. Nu, sprendžiant iš konteksto, jis tiesiog ten gulėjo, misteri Watsonai. Kad tu čia man neši kažkokias pakulos, ką? Čia yra ne pakulos, čia yra Olgos plaukų sruoga. Olgos? Taip. Kur gavai? Tai va, aš tą ir sakau, kad jisai atsirado po vakar, kai jinai ten atėjo ir dingo Neto. Ir ką tu nori pasakyti? Kad Olga pagrobė Neto? Sakai, pagrobė Neto? Olga, aš čia nepriekošios, nemačiau nuo to laiko, kai neįvyko tos vestuvės. Negerai. Negerai, čia yra labai negerai. Aš ir pats suprantu, kad tai yra labai negerai, bet kur man Neto dabar ieškoti? Ar tik čia nebus tas atvejis, kuomet jie pirmą kartą pasodino? Į durnyną? Ne, į kalėjimą. Daktarį atvedžiau. Pagaliau. Daktarį, užeikit. Labą dieną. Kuo skundžiatės? Šis gydytojas? Daktarį, prašau, išveskit mane, prašau, nes ta psichija mane čia laiko į mane to užmuš. O viešpatė, kokie psichija, ką jau užmušt? Ojojoj, na aš manau, kad jūs iš ties sunkiai sergat. Ne, ne, aš rimtai, paklausykit. Aš rimtai, išveskit mane, prašau. Nurimkite, kurioje vietoje jums skauda? Olga? Atsipulkite, pasižiūrėkime, kur skauda. Skauda? Skauda, aha. Čia skauda. Viskas gerai. Ne, ne. Prašau, tėvė, ragaukit. Puikus aromatas. Įdomu, ar taip pat būti skanu kaip kvepėti. Jūsų sūnus labai geras mokinys, labai greitai mokusi. Na, taigi, mano sūnus. Taip, taip. Palaukite. Atnešiau vandens nusiplauti rankoms prieš valgį. Oho, kokia protinga mano žmona. Vos nepamiršau savo higienos procedūros. Gerai, kad mano... Mėloji žmona numeris 45, priminė man. Palauk, palauk, brangioje, kur taip skubėti, negi tu nenorėti paragauti, ką pagamino tavo mylimiausias sūnus?
Aš matau, kad žmoniškai mes nesusitarsim. Ta jūsų Olga pavogė mano draugą. Ką ten draugą, brolį, beveik kiekviena minutė yra svarbi. Palauk, gal ir tavo tiesa, bet kaip jos ieškot? Metodikos reikia metodikos. Kaip ieškot? Per Olgą, aišku, o ta metodika, kol čia išradinėsim, tai gali būti ir per vėlų. Tai čia ir arkliui aišku, kad per Olgą. Bet tai kur tu ją rasi? Čia kaip adatos šieno kupeto ieškot, supranti? Tai gal paskambinti jai pirmiausiai reiktų? Baik, nekelia. Niekuomet nekelia. Dukrelė nekelia. Gerai, aš supratau. Jūs nenorit man padėti, tada aš kreipsiuosi miesto policiją. Palauk. Kogi čia taip drastiškai, galim žmoniškai viską padaryti. Pabandysiu susukt. Valdove, aš rankų nenusiplovus, kaip čia... Tu ką čia dabar, nieko tokio, valgyk tai. Tai kaip aš prie maistų su nešvariom rankom, tai nepagarba viešpačiui. Viešpačiui nepagarba, o pas mane nešvariom rankom ateiti, pagarba. Tai aš nusiplovus buvau. Nusiplovus buvai, taip, valgyk kaip... greitai. Puogas spaudžiu, reik pakartuot procedūrą. Greitai. Procedūra ilga labai tavo procedūra, jau, valgyk jau, greičiau. Jau, baigiau. Stop! Palaukit, patikalas ar šalo jiem. Jį reikia valgyti tik tai karštas. Frane, stop! Frane. Aš labai mėgstu laužyti jūsų kvailas europietiškas tradicijas. Taip gali būti netgi daug skaniau. Valgyk, ubaidė. Kaip skanu. Labai geros tos tradicijos. Labai skanu, valdovė. Paragaukit. Ar iš tikrųjų taip skanu? Aš dar galėčiau kasnelį. Toks geras, prašom. Pranai, atsipražau, atleis daugiau, negaliu. Motin! Nu va! Skauda? Neskauda! Tai kur jums skauda? Kur skauda? Nieko man neskauda. Man reik kito daktaro. Kito. Kokio kito? Ar čia skauda? Neskauda! Niekur man neskauda, man dantį skauda. Dantį skauda. Labai skauda dantį, aš numirsiu. Nu, tai aišku, čia kito daktorio tada reikia. Taigi čia ne mano kompetencija tai va, šitas. Tai va. Dantį, nu. Nu va. Nu tai va, nu tai ką daryt dabar? Aaaa, mažutį, kokį daktarą aš žinau. Pagydės tau dančius visus. Toj, palauk. A, jo, kita. Ačiū, nes aš mirsiu, jeigu kita. Toj. A, problema. Na ką, lietuviškas užpakalį norėjai mane nunodyt? Bet nunodėjai savo meilužį ir savo vaiko motiną. Tėve, aš niekada savo to netleisiu. Karma yra katė. Karma yra kalė. Karma yra katė. Nužudyk mane, nes aš šito neištversiu. Nužudyk mane. Su malonumu tavo nugalabičiau, bet to nedarysiu. Nes noriu, kad kankintumeisi. Žinai, kas man yra skaniausias gyvenime patiekalas? Nuostabiausias patiekalas matyti savo priešų kančią. O dabar man jau laikas. Džibai, laikas skristi. Skristi, tėve. Skristi, šalta darosi, jau toj vėloje būti. Nebent tu nori likti savo biologiniu tėvu. Ne, tėve. Aš tik su šituo išsiaiškinsiu ir skrisiu su tavim, tėve. Nužudyk mane, nes aš tu nusipelniau. Aš numirsiu iš sielvartų, kaip ir šitą gulbę. Kokia šeimininė idylė. Ir žinot, tik tai man šitoje dylėje vietos kažkaip atrodo, kad nėra. O jeigu džibas tavęs pasigailės, galėsi numirti šalia kaip gulbė arba kaip gaidys. Au! Au! Dieve, nu padėk man! Sos, šitas, Morze, aha. Ne, palauk, blemba. Dieve, nu išleiskit mane kas nors. Alio! Ei! Alio! Tuk. Dantukų fėja. Ne, palauk. Man reik daktorų, dantisto, man reik ne fėjos, man nereik fėjos. Kvailiuk, juk aš ir esu dantistė. Ne, palauk. Palauk! Kurį dantukas skauda? Ne. Ir mergaičiai, pažiūrėjom toliau. Ir petukai, pilvukas, kojytės,
sukame ratų. Ir rankytė, pilvuką, kojytė, ratukas. Sukame. Uiskas. Balius baigtas, žmonos naujai. Palaukai, tai jom dar reikia treniruotis, jeigu norit rezultatų, reikia mum dar kokio pusvalandžio. Laiko nėra, išvykstame mes. Ką? Apsišopint galit išvykti ir be jų. Mes, Uiskas, išvažiuojame namo, naujai. Kaip jūs negalit išvykti, negalit visko taip palikti? A, tai kodėl čia dabar taip negalim? Kodėl jūs man sumokėsit, ką? Taigi mano restoranas investicijos, mokesčiai, man sakėt sumokėsit. Nepatenkino mano lūkesčių. Aš čia vos gyvas, esu visas nusikamavęs, aš pait negaliu iš viso, jeigu galima tai paėmų pavadinsiu. Šiaip tai jos per mano pastangas numetė kokius 465 kg per pilatesą. Alio kalkuliatoriau, supranta, tai yra koks pusė tonas nuo jų svorio. Prašiau, kad tu jas išmokintum gundimo mieno, o ne kažkokio pilateso. Žinot ką, pilateso jos pačios susiprašė, jų vyras, prašau man nesumokėti. Gerai, ateik pas mane vakarė, patenkinsiu tavo lūkesčius. Ką? Klausyk, nykštukas. Nori nuo trenerio gauti, ką? Palau, vienas svarbus dalykas. Žmonos nepamiršk pasikviest, gerai? Aš jau pasveikau, man nebeskaudai, visi dantukai atsveiki. Netukai, negražu taip meluot. Ne. Pelytė pinigėlio net neš. Ką? Kągi, kuris dantukas? Neskauda man, va tokia. Išsidžiok, sakau, nes jeigu neįsidžiosi, vartosiu vietinį nejautrą. Ne. Išsidžiok, prašau. Taip. Palauk, netukai. Tetukas kamina. Klausau, tetukai, taip. Dabar aš pacientą turiu. Nu gerai, tuoj. Ačiū Dievui. Netute. Ką? Viskas labai jau... gaila, aš negalėsiu tavęs dabar pagydyti, turėsi pakentėti. Tačiau mažylį, dabar ramiai pailsėje. Gerai. Nužudėjai mano motiną, dabar tau pasigailėjimo nebus. Tu ne genijus, tu lavonas. Palauk, leis viską paaiškinti. Klausyk, nedaryk tos, dėl ko turėsi paskui gailėtis. Iš kur man žinot, kad tiesą kalbėjo? Palauk, sakau, žiūrėk. Palauk, ką tu darai? Darau tą, ką tu ką tik norėjai su manim padaryti. Tuoj pradėsiu mirti. Čia manęs palaukė, aš tuoj grįšiu. Gerai, palauksiu, bet bus brangiau. Gerai. Labas, tėtukai. Labas. Nu va, tik paskambinai, kaip prieš du, tėjau čia. Kas nutiko? Gerai. Tai va, nutiko. Šitas vaikis tau turi kažkokių klausimų. Ko nori vaikyti? Greičiau, nes taksas laukia. Kurneto. Nu ką, žinau, kurneto, taigi jis mane paliko. Jis su manim bendrauti nenori, kalbėti nenori, netrašo nieko, nedaro, tai dabar man lakstyk paskui jį reikia. Meluoji gyvatė, aš iš akių matau, pati slėpi jį. Tėtukai, nu ką manim netiki? Vai, vaikeli, aišku, kad tikiu. Žinoma, kaip aš tam galinti. Nu, matai, jinai nieko nežino ir čia netraumuok man vaiko, matai. Ai, vaiko, jinai ragano, ne vaikas. Tėtukai, moralinė šalada, viskas. Be agresijos, viskas. Matai, kad vaikas nekaltas. Įtarimą jai panaikinti, su įvykiu nesusijusi. Viskas, nešiai savo, subinė lauk. Ką jūs čia kalbat, aš gi matau, kad jinai meluoja. Greitai! Jeigu dar kartą ateis ir čia kips prie tavęs, patrauksiu atsakomybėm, baudžiamojom. Pažadi? Pažadu. Matai, sūnau. Kas čia? Priešnudis. Žinai, ką tai reiškia? Aš nelinkęs spėliot, saky ką. Tai reiškia, kad aš tavo mamą galiu bet kada atgaivinti, supratai? Atgaivink dabar! Ne, dabar negalima, jokių būtų per anksti. Ne, dabar arba užuot. O tu baigsi, tu dikumų žiūrkė. Irgi man, smegenim išmokai naudotis, ar ne? Jeigu aš dabar ją atgaivinsiu, padišakas mūsų visus tris nužudys. Tu to nori? Ne. Gerai, mąstyt pradėjai. Pirmiausia, reikia jo atsikratyti. Tada jis mūdų paliks ir tavo motinos kūną ramybėj, čia Lietuvoj. Neapgausi? Aš tavo mamą myliu labiau negu savo gyvenimą. Ką man apgaudinėti? Tai gerai, kaip tai padaryt? Kaip?
Bijau, sunelį, kad tau laikas užkasti. Gerai, aš veisiu. Du. Stop. Išleisiu tave su viena sąlyga, jeigu paleisi tą vaikiną. Kokį vaikiną, tėti? Pats sakėjai, kad tiki manim, ką aš čia daros dabar? Olga, aš tik prie jos sakiau, kad tavim tikiu. Nu, Olga, aš tave puikiai tave pažįstu. Žinau tą tavo žvilgsnį, tuos tavo pacientus. Žinau gi viską. Tai tu man pasakysi, ką ten laiką, ar man pačiam nuvažiuoti ir pasižiūrėti? Nu gerai, nu paimu į biškį, į pažais, nu bet taigi ką, sveikas, gyvas, meldžiasi net, meldžiasi. Tai va dabar paklausyk manęs atidžiai. Tu nuvažiuoji, paleidi jį, nu taip, nu, lyg niekur nieko, tarsi, nu, jis kažkaip pats atsirado ir viskas. Ja, nu, Olga, Olga, aš žinau visas tavo manipuliacijas, aš tave pažįstu, Olga. Tu vėl nori sėst kalėjimą? Sugrįžtinto režimo, nori? Ne, ne, ne nori. Pažadė, kad paleisi jo. Olga. Gerai, pažadu. Labą dieną, jūs laisvas? Ne, čia tokios panelės laukia, išėjo trumpam. Aha, panelės. Ką čia darosi? Džipdžitas, jisai toks jautrus, jisai negalėjo ištvert mamos netektis. Grybė užvalgė to prateikto karpio ir... Tokio posūkio aš visai nesitikėjau. Aš irgi lygiai taip pat. Ką dabar su tavim dviem lavonais daryti? Nužudyk mane. Bus trys numeriai. Gera mintis. Taip. Ta dabar ir padarysi. Išvaduok mane nuo tų kančių. Aš neištversiu. Aš kankinsiuosi visą gyvenimą. Nutrauk mano tos kančias. Pasigailyk. Padaryk galą viskam tam. Prašau. Nu ką žiūrėk, žudyk, kirsk. Aš žinai, ne, aš apsigalvoju. Kodėl? Paliksiu tave kankinti su visom šitom nuodėm, kad visą gyvenimą prisimintum, ką padarėjai. Nereikia. Kol nudvėsi pats. Prašau, padaryk man paslaugą. Nu viskas. Grįžtam atgal, iš kur atvažiavom. O jūs, panelė, priminkit man adresą, mano programėlį užlūžo. Bebrų 15. Davai, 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 gerai, davai, gerai, davai, gerai, davai, davai. Ai. Ei, sebai, ko dabar toksai kaip žemė pardavęs, ką? Burgerių niekas neperka, ar tansulkos nepelningos, ką? Iš kur ten to pelno bus, kai šakas išvažiuoja? Nu tai gerai, klausyk, laisvė. O tu žinai, geriausias direktorius yra išvykęs direktorius. Koks ten iš jo direktorius, kad jisai investicijų nepalieka? Va, palieka tik patemtas čiurnas ir sudaužytas viltis. Kaip tai nepalieka? Taigi žadėjo investicijas, žadėjo. A, žadėjo, va, aš jau irgi Olivijai traiktasparnį net pažadėjau, o gaunasi, va, šnipštas. Nu, tu pamatysi dabar, kas bus. Nu, babajus, a? Jam čia ne dykuma, o Europos Sąjunga. Jam šitas triukas nepraeis. Nu, ką jūs jam padarysit, seniūne, ką jūs jam padarysit, ką? Sugalvosiu, ką nors. Aš priversiu jį šokti pagal mano dudelę. Pamatysi. Salam aleikum, kebabė. Gal truputėlį pagarbos didžiajam šachui? Netoks jau tu ir didelis. Tai ką, girdėjau slides stepi. Kur tavo žadėti safariai, viešbučiai, pajūriai? Žirafos. Tu nors ir svienas žyla galva, bet kvailas, kvailas. Tu ką galvoji, kad aš tau čia jūrą iškasiu? Tigrą atvešiu. Ak, tai tu šitaip atsilygini kaimui. Leidau tau ir tavo 1001 aviai ganytis gaisriuose. Nušyko visus kampus. O dabar išsiveži. Tos 1000 ir uenauis yra mano žmonos. Pagarbos prašyčiau. Pagarbą reikia nusipelnyti. Kaip aš tave galiu gerbti, jeigu tu su manim neatsiskaitėjai? Ir žodžio netesi. Tu ką, ne vyras? Kaip tai neatsiskaičiau? Kaip tai netesiu? Šachas visuomet apsiskaito. Šachas visuomet apdovanoja, kas jam gerą darbą padaro. Turiu tau specialią, ypatingą dovaną. Dovaną?
A, na tai tada kitas reikalas. Nu, tada atleisk. Lietuviai yra labai, žinok, dėkinga tauta, bet ir iš kitų laukia dėkingumo. Na, tai kokia tavo dovana? O, kas čia yra? Padėkos raštas. Na, jau negerbiamasis. Tokį šą aš ir pats galiu atsispausdinti. Pagarba svarbiau už auksą. O pas mus auksas svarbiau už bet kokį raštą. Gaisriuose daug ko nėra, šviesoforų irgi nėra. A, bet užtat jūsų mieste ar net namuose šviesoforas jau greitai, nuo sausio 29 dienos per TV3. Jo, žiūrim.